Tęsime laidą ir dabar apie tai, kad Kauno meras Visvaldas Matijošaitis jau patvirtino sieks dar vienos trečiosios mero kadencijos. Apie tai meras pranešė atostogaudamas užsienyje ir mes tiek šią, tiek ir kitas temas dabar apžvelgsime su Mykolo Romerio universiteto politologe Rima Urbonaitė. Labą dieną. Labą dieną. Tai žinia dėl Matijošaičio matyti nėra netikėta, tas buvo prognozuojama, bet ar kyla čia papildomų klausimų dėl to, kaip apie tai buvo pranešta ir kad sužinota apie tai, kai meras išvykęs? Taip, meras iš tikrųjų, dabartinis meras tempė iki paskutinės akimirkos, iki faktiškai paskutinio momento, nors ankstesni jo pasisakymai leido suprasti, kad mes jau faktiškai turime iškeptą kandidatą trečiai kadencijai, jau Visvaldą Matijošaitį, bet netgi sakyčiau, tas būtent laikas pasirinktas, kai Visvaldas Matijošaitis yra atostogose, nėra toks jau visai atsitiktinis. Nes aš taip ir nemačiau, kad kas nors būtų Visvaldui Matijošaičiui prisiskambinęs. Labai logiška, na, atostogos yra šventas reikalas, trukdyti mero per atostogas nevalia. Tai aš manau, kad netgi čia yra irgi toks parodymas, kad aš į tai žiūriu formaliai, aš toliau, kaip jis pats sako, ariu savo vagą ir man nelabai įdomu, turi dar kas nors klausimų dėl sklypų, dėl verslų Rusijoje ir taip toliau. Tiesiog tai yra dar toks, nesakyčiau, tokio požiūrio išreiškimas, kad mano reikalai yra mano reikalai ir nei žiniasklaidai, nei kitiems čia nelabai reikėtų kištis. Nes aš priminsiu, kad šiaip aš nestebiu netgi, sakyčiau, tokio interaktyvaus mero bendravimo su kauniečiais. Taip, tu gali bendrauti per nutiestus šaligatvius, kaip aš sakau, bet tada ir tu turi tą asfaltinę ir betoninę tokią demokratiją ir valdymą. Bet va čia yra problema, kad vis dėlto Visvaldas Matijošaitis taip ir iki galo nesuvokia, kad tai yra politinis postas, tai nėra ūkinis postas, bet kol kas jis elgiasi kaip verslininkas, naudoja tuos pačius valdymo metodus ir nors galbūt tų šaligatvių sutvarkytų ir fasadų sutvarkytų, kaip jis pats sako, yra daugiau, tačiau bendras toks požiūris dėja yra kiek nuvilintis ir klausimas tada, ar rinkimuose tie vertybiniai, politiniai aspektai sužais kalbant apie rinkėjų pasirinkimą. Aš manau, kad Visvaldas Matijošaitis turi didelius šansus, ypač todėl, kad konkurencija yra silpna. Bet iš kitos pusės bus įdomu pažiūrėti, ar jo sąrašas surinks tiek pat, kiek yra dabar vietų taryboje ir ar jis pats, na, turės rinkėjų palaikymo sumažėjimą vis dėlto ar ne. Nes jeigu tas sumažėjimas bus, tai irgi bus merui šiokia tokia indikacija, kad ne viskas taip puiku ir ne viskas taip gerai, kaip galbūt jam pačiam atrodo. Ir sužinosime jau kitų metų kovą, o dabar apie dar tas kitas politinės dramas, matyt, galima sakyti, nes daug čia visko vyko, konservatoriai pašalino Mykolą Majauską iš partijos, bet paaiškėjo, kad kai kurie ir opozicijos štai atstovai biudžeto ir finansų komiteto pirmininko pareigose jį nori išsaugoti. Rinko parašus, kuo visa ši istorija gali pasibaigti? Na taip, Mykolas Majauskas šalinamas iš partijos, bet surado naują draugę Agnę Širinskienę, kuri inicijuoja nepasitikėjimo procedūrą, nors pasitiki, na, kaip bebūtų tai paradoksalu, bet čia yra tiesiog bandymas per slaptą balsavimą pabandyti Majauską ištraukti. Pats Majauskas lieja krokodilo ašaras ir sako, aš nekaltas ir aš esu viso to auka. Ir ta Majauskiada, kol kas ji dar tęsiasi, mes tikrai dar nematome šito serialo pabaigos, dar nežinome, kokiais statuto straipsniais ir procedūromis pasinaudos konservatoriai, kad vis dėlto Majauską patrauktų iš finansų ir biudžeto komiteto pirmininko pareigų, tačiau yra kita problema, kad vis dėlto Mykolas Majauskas, jis yra išmokęs mintinai kai kurias tezes ir jas nuolat kartoja. Bet Mykolo Majausko problema, kad vis dėlto kai kuriuose parodymuose jis painiojasi. Pavyzdžiui, jis, kai buvo atsisakęs ateiti ir tiesiog neatėjo į vieną iš posėdžių, kuriame buvo ir Gabrielius Landsbergis, ir Ingrida Šimonytė, tada jis sakė, nematęs reikalo ten eiti. Dabar aš klausau interviu jau šią savaitę, jis aiškina, kad norėtų partiečiams dar ir būtų norėjęs partiečiams dar papasakoti, koks jis yra nekaltas ir kaip jis čia buvo netaip suprastas. Tai būtų gerai, kad Mykolas Majauskas savo parodymuose nesipainiotų, nes stebint interviu, aš jau šitą aspektą matau. Ir aišku, yra daug naudojimuosi, vat, na, ta pačia ir dabar Agnė Širinskienė ir kitais aspektais, bet šita Majauskiada, aišku, jinai kol kas
kaip aš jau pavadinau, ją tęsiasi ir man atrodo, kad dar mes negalime aiškiai suprognozuoti, kuo visa tai baigsis, tuo labiau, kad yra suinteresuotų pusių, o ypač opozicijoje, kad tai nesibaigtų. Tuo labiau, kad mes matome, kaip šita istorija vis dar, na, turi tokius atogarsius ir kalbant apie santykius koalicijoje, tai yra kalbant apie santykius tarp laisviečių, tai yra Laisvės partijos, konservatorių ir tų pačių liberalų. Todėl įtampos tik tai didėja, įtampos tik tai auga, nors aišku, Mykolo Majausko sukeltos įtampos koalicijoje, aš tikiuosi, tikrai nepereis į tam tikras keršto kažkokias akcijas, nes jeigu dar ir konservatoriai imtųsi kažkokio keršto, pavyzdžiui, per tam tikrus Laisvės partija aktualius na, projektus, tai aš sakyčiau, kad taip aukštai kelta politikos kartelė konservatorių yra jau nuleista žemiau grindjuostės. Tai aš tikiuosi, kad jie tos kartelės žemiau grindjuostės nenuleis, bet su Mykolo Majausku iš tikrųjų yra problema, kad dėja, bet jis parodo, jog ne visai supranta vis dėlto, kas yra partija, kaip partija veikia, kas yra parlamento ir vyriausybės santykis ir koks jis turėtų būti. Nes aš dar kartą priminsiu ir tą faktą, kad dabar mes kalbame apie vieną Mykolą Majauską. Jeigu jų būtų 17-25 valdančiojo koalicijoje, ką mes tada turėtume? Mes turėtume chaosą, destrukciją ir labai labai rimtą situaciją ir galbūt netgi politinę krizę. Taip, kad čia matantiems Mykolo Majausko asmenyje auką, reikėtų vis dėlto pagalvoti būtent ir apie tą faktorių, ir kad tai nėra tokie jau nekalti, vadinkime taip, procesai, nes Mykolas Majauskas tikrai dėja, bet į jokius kompromisus nėjo ir nenorėjo eiti. Pone Urbonaitė, aptarkim ir tą kitą, tam tikrą krizę viešojoje erdvėje, po to, kai paaiškėjo, kad straipsnių ciklą Financial Times leidinyje apie Lietuvą apmokėjo investuok Lietuvoje ir vieni štai pasijuto apgauti, galbūt matė įvairius ir valdžios pareiškimus, kad štai apie mus rašo, mumis domisi ir po to paaiškėjo, kad už tai sumokėta, kiti sako, nereikia čia sureikšminti, svarbu, kad apskritai rašo ir skleidžia žinę apie mus, kaip visa istoriją šią matot jūs? Na, tiesą sakant, tai yra komunikaciniai dalykai, kurie yra šiaip jau visiškai normalūs, nors žinoma, daug klausimų kyla pagrindiniams užsakovams investuok Lietuvoje, nes jeigu na, galiausiai susikūrė situacija tokia, kad rašantys žurnalistai nežino, kieno užsakymų rašo iš tikrųjų, kad Ingrida Šimonytė premjerė duodama interviu irgi nelabai supranta iki galo to na, pirminio užsakovo ir interesanto, tai tikrai nėra gerai. Tuo labiau, kad tikrai tai buvo pateikta kaip kažkoks na, išskirtinis ir unikalus dėmesys. Bet kas mane labiau net nustebino, tai yra mūsų politikų kai kurių reakcijos, pavyzdžiui, tas pats Skvernelis labai stipriai tai kritikavo, vadino propagandą, nors mes prisiminkime, kad irgi ne viena dešimtis tūkstančių eurų jo premjeravimo metu buvo išleista netgi ne tarptautiniai žiniasklaidai, o regioniniai žiniasklaidai, kad ji vienuose arba kituose puslapiuose darytų tam tikrus užsakomuosius straipsnius. Tai atleiskite, na, tiesiog norisi priminti, kad yra toks dalykas išrastas pasaulyje kaip veidrodis ir jį linkėčiau pasižiūrėti. Kitas dalykas yra labai įdomus dėl prezidento, kuris irgi nepraleido puikios progos patylėti ir pradėjo girtis, kad jį kalbina CNN, BBC ir taip pat tas pats Financial Times nemokamai. Tai ką prezidentas to norėjo pasakyti, kad jis toks ypatingas ir unikalus, kad jis nemokamai duoda interviu, o Ingridai Šimonytė juos reikia nusipirkti, kas netitinka jokios tikrovės ir rodo labiau nekritikuojamų asmenų klaidas, o paties kritikuojančio tai yra prezidento suvokimo ribotumą ir netgi sakyčiau tokį politinį mužikiškumą. Ir negebėjimą pakilti aukščiau visų šitų primityvių tokių dalykų ir netgi, na, sakyčiau, prezidentas per šią savaitę dar galų gale ir pademonstravo negebėjimą netaikyti tų dvigubų standartų dėl to, kad jeigu čia jau, na, sukritikavo, tai reikėjo kritikuoti ir tą patį Saulių Skvernelį savo laiku ir jo vyriausybę. O kitas dalykas, na, priminsiu, kad ir dėl Majausko jisai buvo pasisakęs ir irgi kažkodėl neprisimenu, kad būtų gynęs taip
Tomą Tomiliną, kuris irgi buvo išmestas iš valstiečių partijos. Tai va tie dvigubi standartai, arba toks netgi, sakyčiau, siauras matymas dėje, bet šitos istorijos ir yra turbūt pagrindinė išvada, kad mes vis dar su šitu turime kovoti, o blogiausia, kad politikai net nesusimasto ir vis dėlto taip žiūri primityviai ir tik tai pamatę progą ima kitus kritikuoti, nors, kaip sakau, kartais ta kritika daugiau pasako apie patį kritikuojantį ir jo gebėjimą pateikti argumentus ir matyti procesus giliau. Ačiū Jums už komentarus.